Sveiki, aš Marijus. Mes nuolat ieškame gero pastiprinimo, todėl šis video yra skirtas tau. Iš esmės, mes kūrėme ir tobuliname GPS trekerius. Čia susijungia telekomunikacijų technologijos, programinė logika, debesyje sprendimai. Prie kiekvieno naujo produkto kūrimo dirba produktų owneriai, konstruktoriai, dirbtinių sistemų programuotojai, .NET programuotojai ir testuotojai. Tai su jais visais ir susipažinkit. Deimant, ką veikia produkt owneris? Produkt owneris iš esmės yra kaip orkestro dirigentas, kuris fokusuojasi, kad muzikantai turėtų natas paruoštas. Realiai kiekvieną dieną kuriame produkto vizijas, atliekame verslo galimybių studiją ir rengiame aukšto lygio produktų kūrimo planą. O kai jau turim planą, galime eiti kalbėti su inžinieriais. Čia mūsų vizijos ir idėjos tampa realybė. Tai yra inžinierių žaidimų kambarys. Čia mes kūrėme dizainus, braižiame schemas, bandome prototipus. Kartais failiname, tada bandome iš naujo ir daug diskutuojame. Taip, pagrindiniam baterijam uždavo čia esančius komponentus. Paliekame inžinierius ramybėje ir patikrinkim, ką veikia programeriai. O čia sėdi mūsų didžiausi menininkai, embedded programuotojai. Tik jie kofeinu ir kodo įlūtėmis negyvo geležį paverčia pilnai veikiačiais gaminiais. Čia savo natūralioje aplinkoje matote 2.NET programuotojus. Kol junioras atlieka visas užduotis, senioras ieško pavakarių grobio. Papasakok, ką veikia .NET programuotojai. Mūsų gaminamų trekerių valdymui reikalinga papildoma įranga, su kuria mes ir dirbame. Vystome gamyklinę testavimo sistemą, kuri užtikrina, kad kiekvienas mūsų pagamintas trekeris veiktų tinkamai. Taip pat kūrėme ir palaikome gaminio parametrų konfigūravimo įrankį. Tuo pačiu palaikome programinės įrangos atnaujimo sistemą FotoWeb, kuri per dieną aptarnauja milijoną gaminių. Visi mūsų produktai privalo būti maksimaliai ištestuoti, todėl mūsų inžinieriai visada randa tam kūrybiškiausius būdus. Žinoma, testus atliekame ir realiomis sąlygomis, nuolat tobuliname procesus ir kūrėme naujus automatizavimo įrankius. O kol nedirbam, laisvą laiką stengiamės išnaudoti aktyviai. Tai tiek apie mus, o dabar žodis tau.